Sveiki gyvi. Tikriausiai visi jau busit girdėję, kad Romos popiežius Pranciškus pasakė, kad jis palaiko vienalyčių partnerysčių institutą. Atseit ir homoseksualistai taipogi yra Dievo vaikai ir kadangi jie Dievo vaikai ir jie turi teisę gyventi šeimoje, nebūti atstumtaisiais, o tai reiškia, kad atėjo metas, anot Pranciškaus, suteikti jiem teisę į partnerystės. Na ir vat, šitas jo pareiškimas natūraliai iššaukė daug prieštaringų reakcijų. Vieniem patinka, kitiem nepatinka, bet, taip sakant, abejingų nepalieka tiek iš tikinčių, tiek netikinčių pusės. Na ir, kaip čia pasakius, aš tai visai neįsėdamas save su katalikų bažnyčia ar apskritai religija, nei turėdamas ketinimą dabar ginčytis ir įrodinėti, kodėl tai gerai ar blogai, iš karto pasakau, kad aš tai kategoriškai prieš bet kokias jų santuokas ar partnerystės, bet šiame video tikslas būtų pasiaiškinti kartu, iš tikrųjų, ką reiškia šis popiežiaus pareiškimas, ką reiškia jo ta pozicija išsakyta, kad jis yra už vienalytės santuokas vadinamasias. Čia daug visokių yra interpretacijų. Vieniem tai, kad atrodo, čia ir tai ta bažnyčia pedofilų klanas ir homikų, taip sakant, ir todėl čia yra natūralu tai, kas vyksta. Ir aš tai nesiginčyčiau su tuo, bet vis dėlto niekada nebuvo oficialiai tai pareikšta, kad tai yra normalus dalykas, bent jau katalikų bažnyčia. Na ir iki šiol oficialiai pati pozicija pačios bažnyčios, ne popiežiaus, tai yra, kad homoseksualizmas tai yra nuodėmė. Na, bet prieš einant prie klausimo, ką reiškia popiežiaus pasisakymas, visgi manau, kad reikia padaryti du esminius pastebėjimus, be kurių sunku patį kontekstą pagauti. Tai pirmas momentas būtų tas, kad homoseksualizmas jau yra smerkiamas kategoriškai Biblijoje, tiek Senam, tiek Naujam testamente, kuris pagal katalikų bažnyčią ir tas testamentas skaitoma, kad tai atseit yra Dievo žodis. Ir tuo pagrindu būtų galima smerkti homoseksualizmą, bet tuo pačiu reikia turėti omeny, kad Biblijoje, ypatingai Senajam testamente, yra prirašyta daug visokių dalykų, kurie, sakykime, atspindi tuometės visuomenės vergovinės patriarchalinę specifiką ir nuo kurių toji pati bažnyčia ir tame tarpe ir žydų sinagoga senai atsiriboja. Ir tų dalykų niekas tai pažodžiui, paraidžiui, kaip rašoma Biblijoje, jie tų dalykų netaikytų. Ten kaip akmenim kažką užmėtyti, ten gyvulius kokius aukoti Dievui atseit ir visokius tokius mums keistai atrodančius dalykus. Todėl niekas beveik jau į Bibliją nežiūri paraidžiui, pažodžiui ir sako, kad čia reikia suprasti, pagauti atseit tą dvasią, o ne raidę Biblijos. Ir kai taip kalbama, tai viskas eina į interpretaciją arba vienokį arba kitokį aiškinimą. Aišku, tą aiškinimo, interpretavimo monopolį savo pasilieka bažnyčia. Tai būtų pirmasis momentas. Antrasis momentas, tai kad nepaisant to, jog Biblijoje yra tai smerkiama ir nepaisant to, jog netgi oficiali dabartinės bažnyčios interpretacijos, kurie atseit ta dvasia biblijinė remiasi, pozicija yra ta, kad homoseksualizmas tai nuodėmė. Vis dėlto popiežius pasisakė, kad reikia įteisėti vienalytės partnerystės, o katalikų bažnyčioje nuo 1870 metų galioja toks dalykas, kaip popiežiaus neklystamumo dogma. O tai reiškia iš esmės, kad jeigu popiežius pasisako kažkokiu esminiu tikėjimo klausimu, tai jis negali klysti. Ir jis negali klysti todėl, kad jis yra popiežius, kadangi popiežius neklysta. Štai. O dabar taip išeina, kad popiežius kaip ir prieštarauja pačios bažnyčios mokymui, bet kartu jis atseit neklysta. Na ir taip
sakykime, atrodo iš šono keistai. Bet jei mes pažvelgtume į istoriją, kurios dabar čia tikrai nelukštensim, nes tai ne šio video tema, bet taip būtų nesunku pastebėti, kad toji bažnyčia ir jos vadinamasis mokymas, jos pozicija per šimtmečius ir tūkstantmečius daug kur keitėsi. Ir jie keitėsi ne šiaip, o keitėsi pagal egzistuojančių valdančių sluoksnių, valdančių santvarkų, konjunktūrų užsakymus, galima sakyti, ideologinius. Ką aš to noriu pasakyti? Tai jeigu žiūrėtume pačią pradžią, kai krikščionybė buvo jauna, tai buvo iš esmės judėjimas kėlęs ir socialinės lygybės, teisingumo idėjas, pritraukęs ir vargingus Romos imperijos sluoksnius ir tą santvarką tuo gyvenimu nusivylusius turtuolius, kurie, kaip pasakyti, kurie nebenorėjo tame dalyvauti ir kurie užjautė varganai tai liaudžiai. Bet galų gale, kai krikščionybė tapo valstybinė religija Romos prie imperatoriaus Konstantino ir kai įvyko 4 mūsų eros amžiui Nikėjos suvažiavimas, tai jau nuo to laiko bažnyčia iš esmės įtvirtina būtent tų valdančiųjų sluoksnių interesus. Tai yra aiškina, kad yra imperatorius, yra imperatoriaus valdžia, yra karalius, karaliaus valdžia, ponai, ponų valdžia. Ji iš Dievo duota, ji šventa, ji turi būti, o vat jūs baudžiauninkai, vergai ir visokie kitokie, arba kaip dabar runkeliai atseit, jūs va turite paklusti ir tam tarnauti. Ir Jėzaus Kristaus vardu, ir Dievo vardu, ir visais šitais gražiais dalykais, jie prisidengia, kad pateisintų egzistuojančius socialinius santykius, socialinius ekonominius santykius, socialinę politinę tą sistemą. O pati religija reiškiasi taip, kaip Marksas pasakė, kaip opijus liaudžiai. Tai yra, kaip žmogus gyvena gyvenimą, jam skauda, jam liūdna, jam negerai. Na, bet yra nuskausminamieji, ateina ir tau pasako, kad taip, dabar blogai, bet štai po mirties tavęs laukia teisybė, laimė, rojus, bus gražu, bus gerai ir panašiai. Na ir žmonėm kaip tokia iliuzinė pseudopsichoterapijos forma veikia. Bet esmė visgi yra ta, kad šie bažnyčios ideologiniai žaidimai su Biblija, su tikrom ar tariamom tikėjimo tiesom, su popiežiaus neklystamumu, visa tai yra valdymo, psichologinio, ideologinio manipuliavimo priemonės. Ir labai beje galingos priemonės. Šitame kontekste mes ir turėtume tai matyti. Na ir su šiomis pastabomis galime grįžti pagaliau prie mūsų pagrindinio klausimo. Tai kaip čia, ką reiškia tai, kad popiežius Pranciškus pasakė, kad reikia vienalyčių partnerysčių? Atsakymų į šį klausimą yra keletas pagrindinių tokių kategorijų, sakyčiau. Aš išskirčiau 3, kurias visas dabar trumpai aptarsime. Pirmasias 2 tai galime aptikti dabartinių Lietuvos politinių veikėjų, tai vadinamosios Laisvės partijos pirmininkės Aušrinės Armonaitės ir Valstiečių bei Žaliųjų sąjungos lyderio Ramūno Karbauskio debate per radiją įvykusiam. Jų buvo paklausta, tai kaip, sako, jūs žiūrite į popiežiaus Pranciškaus šį pasisakymą dėl tų vadinamųjų gėjų čia atseit teisių, atseit tų partnerysčių jų. Na ir visų pirma, tai Armonaitė sako, o tai čia yra labai gerai, čia yra labai gražu, senai to reikėjo, pagaliau popiežius tarė, ką senai reikėjo tarti, tai žingsnis link tolerancijos, link laisvės, link žmogaus teisių, kaip jie jas supranta ir taip toliau ir panašiai. Tai čia pirmasis toks požiūris, kurį žargonu šnekant galim vadinti liberastiniu. Jis atitinka tą, ką aš vadinčiau čia postmodernistinio, transhumanistinio to projekto logiką.
tą projektą remia ir jį vykdo, jo siekia iš esmės patys galingiausi tarptautinio finansinio kapitalo sluoksniai, kurie mato, kad tradicinis klasikinis kapitalizmas nebeveikia ir reikia pereiti prie tam tikro postkapitalizmo ar, sakykime, kaip Sergejus Kurginjanas vadina, mutacinio arba mutakapitalizmo, mutavusio kapitalistinio tokio iškreipto kapitalizmo su feodalizmo vergovės elementais. Vat čia atitinka jų projektą, nes postmodernizmas, tai visos šitos vaivorykštės, tolerancijos, tai yra ideologinio manipuliavimo, psichologinio karo priemonė, skirta tam, kad pakankamai didelė masė žmonių būtų parengti, kad jais būtų lengva manipuliuoti per vartotojiškumą, per tas laisvės iliuzijas, juos valdant per jų geismus, sakykime. Va, tai čia ta pirmoji pozicija, liberastinė, postmodernistinė, mutokapitalistinė. Antroji pozicija tai Karbauskio išreikšta. Vat Karbauskis sako, sako, Aušrytė sako, šventasis tėvas, kaip jie vadina jį, jisgi nepasisakė už vienalytės santuokas, jis pasisakė už partnerystės. Ir sako, reikia griežtai skirti partnerystės nuo santuokos. Ir nereikia čia iškreipyti, Ramūnas sako, ką popiežius mums aiškina. Todėl mes, sako, Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga, esame prieš santuokas, bet atviri dialogui dėl partnerysčių įteisinimo. Dabar kaip suprasti šią poziciją? Ji tai iš esmės atitinka viziją tos labiau konservatyvios, sakykime, nacionalinės kapitalistų sluoksnių stovyklos, kuri orientuota yra į to klasikinio arba, moksliškai šnekant, modernistinio kapitalizmo konservavimą, todėl tai ir yra konservatyvi pozicija, ir bando pristabdyti kažkaip to postmodernizmo, tos liberastijos agresyvų tokį veržimąsi puolimą pirmyn. Tačiau šita pozicija, kuriai Karbauskis atstovauja, šita kaip ir konservatyvioji pozicija, deja, bet ji yra labai silpna ir mano giliu įsitikinimu tai yra laiko klausimas, kol ji pralaimės. Kodėl? Iš esmės 2 punktus galiu pasakyti, kodėl. Pirmas, tai jeigu mes ir priimame tą religinę moralę, religinį mokymą visą, tai tada taip išeitų, kad popiežius dabar siūlo institucionalizuoti nuodėmę. Nes homoseksualizmasgi skaitomas nuodėmė. O dabar siūlo, imkim, sako, ir paverskime nuodėmę, tai homoseksualinį gyvenimo būdą, instituciją. Tai ką tai reiškia? Tai yra tolygu iš esmės tam, kad popiežius ateitų ir pasakytų, štai klausykit, įteisinkim prostituciją. Įteisinkim prostituciją. Kitaip tariant, institucionalizuokim, paverskim instituciją, gyvenimo būdą, veiklą, užsiėmimą, kuris prieštarauja mūsų deklaruojamam moraliniam mokymui. Tai šiuo požiūriu, čia vos ne šizofrenija kažkokia išeina. Tai tada atseit, kaip iš Karbauskio pozicijos, iš tos konservatyvesnės pozicijos išeitų, kad mes kaip ir už tas tradicinės vertybės, panašiai, bet tegul jie savo privačioje erdvėje čia daro, ką nori, tegul įteisina tai valstybė, bet šeima, santuoka prieš bažnyčią liks kaip jų buvo, ne? Maždaug šitai. Tai pirma, čia labai silpna, labai greitai pralaimi su tokia laikysena. O antras punktas, tai bus to kaip pasiekmė pirma, tai kad iš tiesų partnerystės tos homoseksualinės, tai ir yra ne kas kita, kaip pirmas žingsnis į santuokų tų legalizavimą, į santuokų įtvirtinimą. Tai rodo daugelio valstybių praktika. Pirma, partnerystės, po to praeina kažkiek metų ir laukia vadinamųjų kabutėse gėjų tos santuokos. Kitaip tariant, partnerystės institutas yra ne kas kita, kaip Trojos arklys savotiškas. Na ir
Tiek pirmoji pozicija, liberastinė, postmodernistinė, muto kapitalistinė, sakykime. Tiek antroji pozicija, tai konservatyvi tokia, modernistinė, sakykime, kuriai atstovauja Karbauskis. Jos yra įsipaišiusios į tą bendrą sisteminę dabar konjunktūrą. Kadangi nei viena, nei kita nesiruošia mesti tai tvarkai kažkokio tai griežtesnio iššūkio. Tai yra, Armonaitė tai tiesiai dirba tiem visiem Sorošam, finansinio kapitalo šeimininkam, kurie siekia transhumanizmo, siekia postmodernizmo triumfo. O Karbauskis atstovauja tai nacionaliniai kapitalistų klasiai, kuri bando biškį pristabdyti, bet jis vis tiek per daug suinteresuotas ta tvarka, savo vieta joje, savo pozicija visa ir turi paklusti tai tvarkai, o kai sakau tai tvarkai, tai turiu omeny visą tą vakarų pasaulį, JAV, NATO, Europos Sąjungą ir Vatikaną, čia viskas eina į vieną didžiulį, kaip tokį kamuolį, galima sakyti, tinklą didžiulį, kur siūlai susipynę tarpusavyje. Na tai jis vis tiek yra to dalis. Ir Trumpas koks, pavyzdžiui, jis irgi yra viso šito dalis. Na tai čia tos pirmas dvi pozicijos. Na ir turime trečią, kurią galime girdėti iš kai kurių mūsų atseit nesisteminės opozicijos veikėjų, kurie sakys taip, popiežius Pranciškus neteisus, jis čia blogas, jis iškreipia tikrąją tą krikščionybės tiesą, jis iškreipia aplamai bendražmogiškus moralės principus. Ir jis tai daro, kodėl? Sakys todėl, kad popiežius Pranciškus yra komunistas ir būdamas komunistu jis dirba globalistų tam sąmokslui prieš visą žmoniją. Čia gal vadinamo Q judėjimo pasekėjai, kokie tai paaiškintų mums. Ir ši pozicija iš tikrųjų yra prieštaringa. Ji turi ir gilę klaidą savyje ir tuo pačiu krislelį tiesos. Tai klaida, aišku, yra tame, kad joks tas popiežius ne komunistas, jokių čia komunistų atseit su kažkokiais globalistais susidėjusi nėra, nes iš tiesų ta visa valdančioji klasė dabartinė, ji remiasi kapitalo nuosavybę, ji remiasi tuo, kad jiem priklauso gamybos priemonės, jiem priklauso bankai, jiem priklauso pinigai, reiškia. Ir jie tai valdo, tas mažiau kaip 1% pasaulio viršūniai, tuo tarpu, kol kiti turi sukrauti jam turtus. Ir Romos popiežius kuo puikiausiai įsipaišo į šitą schemą, nes Vatikanas tiek politiškai, tiek finansiškai, sakykime, per savo bankinę finansinę veiklą, jis yra šitos sistemos dalimi. O kai dėl paties popiežiaus konkrečiai, tai pažvelkime štai į jo biografiją. Kai jis buvo ne popiežius Pranciškus, o kai vadinosi savo tikrąją pavardę Bergoglio, tai šitas žmogelis gyveno Argentinoje. Ir Argentinoje buvo savo laiku fašistinis režimas, analogiškas liūdnai pagarsėjusiam Čilės Pinochetui. Ir Bergoglio, jis normaliai ten gyveno, nesipriešino tam režimui. Ir yra gerai žinomas visam pasauliu faktas, kad jis, liaudiškai šnekant, stukalindavo, skusdavo, įdavinėdavo žmonės, kurie buvo nelojalūs tam režimui, įdavinėdavo jos fašistų valdžiai, kuri juos represuodavo, kuri juos kalindavo, kuri juos netgi žudydavo. Kitaip tariant, jis buvo fašistų pakalikas. Pirma. Antra, tai lygiai greta tuo pat metu buvo ant bangos vadinama išsivadavimo teologija. Tai yra tarp katalikų dvasininkų tokia srovė, kuri iš esmės jungia marksizmo, komunizmo idėjas su krikščionybė, su krikščionių religija, jungia marksizmo idėjas. Ir šita krikščioniška komunizmo srovė kėlė mintį, kad ir tikintis, ir netikintis turi kartu kovoti už socialinį teisingumą ir, sakykim taip vaizdžiai, už rojaus sukūrimą ne kažkur ten danguje, o čia. Tam, kad čia galėtumėm kaip žmonės, kaip Dievo vaikai, taip sakant, gyventi. Ir Bergoglio
labai aiškiai, labai konkrečiai pasisakydavo ir kovodavo prieš šitą srovę pačioje katalikų bažnyčioje. Ir tarp tų žmonių, kurie buvo skriaudžiami ir žudomi tos fašistų diktatūros Argentinoje, neabejotinai buvo ir kairiųjų pažiūrų dvasininkai katalikų. Taigi sakyti, kad popiežius Pranciškus atseit čia komunistas, čia yra nesąmonė. Na, bet aišku, kai kalba apie komunizmą šitie kraštutiniai dešinieji veikėjai, tai jie turi omeny ne komunizmą iš tiesų, o tą vadinamą kairuoliškumą, kabutėse tą neomarksizmą, su Marksu ar marksizmu mažai praktiškai nieko bendro neturinti. Šituos visus ale kairiuosius, kur su vaivorykštės vėliavom bėgiojo, kur aiškina, kad nėštumas yra liga, ten už feminizmus tuos kraštutinius, už ten visas tas partnerystės, už visus šitos dalykus, kurie pasisako, to vakarietiško tipažo kairuoliai. Ir čia iš tikrųjų reikėtų pastebėti, kad mes turime tą liberalųjį elitą, kuriam atstovavo tokie kaip Armonaitė, tokie kaip Sorošiniai visokie, bet mes taipogi turime ir šitą surogatinę kairę, surogatinius pseudo kairiuosius, kurie yra iš esmės nei komunistai, nei marksistai, socialistai, jie yra postmodernistiniai kairuoliai tokie. Jie irgi įsipaišo į šitą sistemą, jie gauna pinigus iš atitinkamų fondų, jie niekur nekviečia versti kapitalistinių santykių, kapitalistinės tvarkos, jie visur kviečia kreipdėmėsi kažkokią tai atseit ten laisvę. Aišku, toji laisvė, tai laisvė savo gyvuliškiem geismam ir laisvė savo tarpukojui tikriausiai. Ir fokusuotis į tikrą ar tariamą mažumų, priespaudą, mažumų skriaudimą ir kaip prieš jį kovotų už taip vadinamas žmogaus teisės. Na ir šitie judėjimai, jie nekelia jokios grėsmės santvarkai ir jie diskredituoja. Jie nužudo tam tikrą prasme kairėje komunistinę socialistinę idėją tarptautiniu mastu. Ir todėl nenuostabu, kad ir JAV spec tarnybos, ir stambus kapitalas su tuo pačiu Sorošu šitai remia. Na ir dabar painiojami komunistai su šitais. Ir popiežius dabartinis, taip, jis pasisako kartais atseit kapitalizmas neteisingas, negerai, čia žmonės išnaudoja, čia neteisinga, čia reikia mums daugiau dvasingumo, daugiau užuojautos vargšams, taip toliau ir panašiai. Bet be to, kad jis čia nekelia visiškai santvarkos klausimą, esmė yra ta, kad tai yra kaip jo reveransas šitai postmodernistiniai kairiai. Tai yra jo bandymas įsiteikti tam ir kurti tokį apgaulingą, ale kairuoliško, ale tokio socialinio, tokio liaudies popiežiaus įvaizdį. Bet tai yra itin apgaulinga, nes galų gale, kai viskas, kai, taip sakant, kai prieinam raudonos linijos, jis yra šios sistemos pusėje. Taigi, joks jis ne komunistas, bet kame yra esminis momentas. Juk kai Romos popiežius pasisako už vienalytės partnerystės, jis realiai, objektyviai, jis palaiko postmodernistinį, transhumanistinį projektą. Jis palaiko liberastinį, valdančio finansinio to elito flangą. Tą Sorošinį, grubiai žargonu šnekant. Ir kai jis tai daro, jisai šitą liniją jau stumia į katalikų bažnyčią iš esmės. Ir būtent šita prasme mes ir turėtume suprasti, ką reiškia popiežiaus pasisakymas. Popiežius šituo būdu, jisai ir vykdo tos finansinio kapitalo elito dalies, kur Hillary Clinton, visokie Bidenai, Sorošai ir panašus, jis parodo, kad jis yra jų pusėje, kad jis palaiko jų projektą ir jis stumia tai pirmin pačioje katalikų bažnyčioje. Dabar aišku, einant toliau, tai šitokios idėjos galų gale jos yra skirtas tam, kad būtų nužmogintas pats žmogus. Ir tai, sakau, kaip ir prieštarauja tam tradiciniam katalikų bažnyčios mokymui. Bet visgi, kaip sakiau, toji bažnyčiagi
valdančiųjų sluoksnių įrankis jau ne 100 ir daugiau kaip 1000 metų. Ji tarnauja valdančiai klasiai. Ar ji feodalinė, ar kapitalistinė, ar dar kokia. Ir todėl bažnyčia atitinkamai gali keisti, modifikuoti savo tą vadinamąjį mokymą tam, kad manipuliuotų masėmis. Visa esmė yra toje manipuliacijoje. Nes jie prisidengia gražiom idėjom, prisidengia aukštais etiniais idealais, kuriuos įkūnija Kristaus istorija. Ir prisidengdami tuo, jie tiesiog atlieka valdymo ir psichologinio karo instrumento funkciją, neturinčią nieko bendro su dvasingumu, neturinčią nieko bendro su žmogiškumu, neturinčią nieko bendro su, sakykime, doroviniu žmogaus asmenybės, tautų ar žmonijos augimu. Ir ką aš noriu pasakyti, kai aš apie tai kalbu? Man atrodo, kad kaip labai geras palyginimas čia mums gali, šnekant apie bažnyčią ir apskritai, ir ypatingai dabarties kontekste, mums gali labai padėti toks pavyzdys iš grožinės literatūros. Tai nežinau, kiek kas skaitė, neskaitė, bet yra labai garsus rusų literatūros klasiko Fiodoro Dostojevskio romanas Broliai Karamazovai. Tai apie brolius ir kaip vienas iš jų nužudo jų bendrą tėvą. Na ir aiškinamasi, kas ten iš tikrųjų nužudė, galiausiai paaiškėja, kad nužudė, taip sakant, nesantuokinis sūnus nuskriaustas ir labai piktas ir piktavalis ant viso pasaulio, bet kaltė visgi suverčiama nekaltam Dmitrijui. Ir yra 2 Dmitrijaus broliai, Aleksėjus, tai toks idėjinis, tvirtas, toks morališkai, sakykime, pravoslavų vienuolis tuo metu. Ir Ivanas, tai tokios laisvos, ale vakarietiškos dvasios, inteligentas, kuris save laiko laisvamaniu ateistu, tokio būtent liberalaus tipažo. Ir jisai prieina tokios išvados, kad jeigu Dievo nėra, tai viskas yra galima, viskas leidžiama. Čia dabar į šitą filosofinį klausimą, sakau, kaip nereligingas, kaip netikintis, aš nesigilinsiu, aš tikrai nemanau, kad viskas leidžiama. Bet Ivanas ir Alioša, kai jie šnekasi šiame romane, prieina tokio momento, kai Ivanas pasipasakoja savo broliui, kad sako, klausyk, brolau, aš parašiau poemą, kuri pasakoja apie patį svarbiausią dalyką, kurį mums reiktų suprasti. Toji pasaka tai yra Didysis inkvizitorius. Tai toks pasakojimas, kaip atseit viduramžių Ispanijoje, yra ta katalikų bažnyčia, yra galinga inkvizicija, visus nesutinkančius su bažnyčios mokymu, jie ima ir degina ant laužų, žudo kaip ten eretikus, raganas ir netikėlius ir panašiai. Tuo tarpu jie tik manipuliuoja žmonėmis kaip avinų banda, palikdami juos gyventi toj pačioj nuodėmėj, toj pačioj neteisybėj, tam pačiam purve, bet kad tik jie kaip tokiu fasadu prisidengtų aukštais tais krikščioniškais šūkiais, prisidengtų Jėzaus Kristaus vardu. Ir gano tą avinų bandą, žudo netikėlius. Ir štai ateina Jėzus, pradeda padėti vargšam, pradeda gydyti ligonius stebuklais, taip kaip Naujajam testamente, kaip Evangelijose aprašyta. Ir galų gale, už jo gerus darbus, ir už tai, kad jis tiesiog rodo žmogiško elgesio pavyzdį, tą antrą Kristaus atėjimą šioje pasakoje, pati inkvizicija suareštuoja ir įkalina savo kalėjime. Na ir didysis inkvizitorius, tai yra inkvizicijos tas vadas, jis supranta, kad čia atėjo Jėzus Kristus ir jis vat, sumaišo kortas jiem, trukdo jiem ramiai gyventi
savo šitoj susikurtoj tvarkoj, kur jie gali būti ta valdančiaja kasta, manipuliuoti informaciją, manipuliuoti gražiomis idėjomis, prisidengti jomis, duoti jų surogatą tai liaudžiai, laikyti liaudį kaip gyvulius atsiprašant, juos valdyti, juos pašeriant ir gainėjant. Vat ateina kažkoks tai ir pradeda aiškinti, ne, jūs turit gyventi kaip žmonės, jūs galite būti laisvi, jūs galite turėti sąžinę, jūs galite turėti valią, jūs galite turėti pasirinkimą, supranti. Ir įvyksta akistata tarp inkvizitoriaus didžiojo ir Jėzaus Kristaus, kuris įkalintas tame inkvizicijos kalėjime. Ir tas inkvizitorius tiesiog, taip sakant, atveria kortas ir pasako tiesiai šviesiai Jėzui Kristui, kuris visą laiką tyli ir nesišneka, kad kaip yra iš tikrųjų. Tai aš va dabar pacituosiu tokią ištraukėlę iš minėtojo romano ir pamastykim tiesiog. Taigi imu čia pirmąjį tomą šio romano ir cituoju. Ir žmonės apsidžiaugia, kad juos vėl vedame kaip kaimenį ir kad pagaliau nuo jų širdžių nuimta tokia baisi dovana, kuri teikia jiems tiek kančių. Sakyk, ar mes buvome teisūs taip mokydami ir darydami? Nejaugi mes nemylėjome žmonijos, jei taip atlaidžiai pažiūrėjome į jos silpnumą, meilingai palengvinome jos naštą ir leidome jai iš prigimties mažajėgiai, netgi ir nuodėmes daryti, bet tik su mūsų žinia. Tai kodėlgi tu dabar atėjai mums trukdyti? Ir kodėl tu tyli ir taip jaudinamai žvelgi į mane savo romiomis akimis? Supyk ant manęs, aš nenoriu tavo meilės, nes ir pats tavęs nemyliu. Ir ką aš dar turiu slėpti nuo tavęs? Argi aš nežinau, su kuo kalbuosi? Viskas, ką aš turiu tau pasakyti, tau yra žinoma. Aš matau tai iš tavo akių. Argi aš turiu nutylėti tau mūsų paslaptį? Gal tu nori išgirsti ją būtinai iš mano lūpų? Jeigu taip, tai klausyk. Mes ne su tavimi, o su juo. Štai mūsų paslaptis. Mes jau seniai ne su tavimi, o su juo. Jau 800 mečiai. Čia Dostojevskis turi omeny, kad jie su velniu. Lygiai prieš 800 metų mes priėmėme iš jo tai, ką tu pasipiktinės atmetei. Priėmėme tą paskutinę dovaną, kurią jis siūlė tau, parodęs tau visas šios žemės karalystės. Mes priėmėme iš jo Romą ir Ciesoriaus kalaviją. Ir tik save paskelbėme šio pasaulio valdovais, vieninteliais valdovais, nors ir lygi šiol nespėjame visiškai užbaigti savo žygio. Bet kasgi kaltas? O lygi šiol tai dar tik pradžia mūsų žygio, bet jis prasidėjo. Dar ilgai reiks laukti jo baigties ir dar daug turės iškentėti pasaulis, bet mes savo pasieksime ir tapsime ciesoriais, o tada jau pagalvosime ir apie visos žmonijos laimę. Na ir tas pasisakymas šito didžiojo inkvizitoriaus tęsiasi ten ir toliau, aš jo viso čia tikrai necituosiu, kam įdomu gali imti. Ir šią knygą visą persiskaityti, aš šiaip rekomenduočiau, įdomus, dėmesio vertas veikalas, bet kame vis dėlto yra esmė? Esmė ir yra tame, kad toji bažnyčia, ji prisidengia šitais aukštais ir šventais idealais, principais. Tai tiesiog valdymo priemonė, kurią naudojasi valdantieji sluoksniai. Ir va dabar pereinama prie postmodernizmo, transhumanizmo ir toje pačioje bažnyčioje matomai vyksta kažkokia tai vidinė kova tarp tų, kurie už tai, tų, kurie prieš tai. Šiame kontekste viskas, ką aš galiu pasakyti, tai yra, kad visiems žmonėms, kurie yra, sakyčiau, sąmoningi ir padorūs, kurie pasisako už tradicinio humanizmo principus, už normalią, paprastą tą bendražmogišką moralę, jeigu jiem nebuvo aišku iki šiol, tai tikrai turi būti aišku dabar, kad su Vatikanu nėra, nebuvo ir negali būti pakeliui. Ir kuo greičiau tai bus suprasta,
tuo bus geriau mums visiems. Nesvarbu, mes ten tikintis ar netikintis, krikščionis ar musulmonai, ar ten pagonis ar laisvamaniai. Bet štai yra esmė. Popiežius ir visa šita svita jau tiesiogiai palaiko mūsų nužmoginimą. Ir jie tai darydami vykdo finansinio kapitalo ideologinį užsakymą. Taigi, tai mano supratimu ir yra tikroji popiežiaus pasisakymo reikšmė. Tikiuosi, kad jums buvo įdomu, naudinga šitą paklausyti. Gal turėsit nuo savęs ką pridurti, ką rašykit komentaruose savo mintis. Nu, su tuo ir baigsiu. Sėkmės.